Ketvirtadienio info studijoje žiūrėkite. Šiaulių tardymo izoliatoriuje persikrūstymo nuotaikos pradėtas projektuoti naujas kalėjimas. Policijos pareigūnų trūkumą ketinama mažinti jaunimui siūlant teisėtvarkos studijas. Šiauliuose statybvietėje nukrito ir susižalojo statybą studijuojantis darbuotojas. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje ketvirtadienio info studija. Šiaulių tardymo izoliatoriuje kalintys ir suimtieji gan greitai bus perkelti į modernų naują kalėjimą. Mokesčių mokėtojams tai atsieis apie 13 milijonų eurų. Visuomenė trauko pečiais, ar tokios išlaidos būtinos kalėjimo statybai. Tuo tarpu kaliniai mano, kad geresnė aplinka juos perauklės. Naujas kalėjimas tai ir pareigūnų saugumas, mat dabar jiems darbo sąlygos nepavydėtinos, o ir nesaugu. Šiaulių tardymų izoliatoriuje kalintys gan greit nebematys štai tokių gultų prigrūstų kamerų. Kalės po vieną ar du. Tai jau ne vien pasvarstymai. Šiaulių tardymų izoliatorius pasirašė sutartį ir už 13 milijonų eurų statys naują modernų pastatą. Į kurtuves įtariamieji nusikaltėliai išves 2018-aisiais. Manau, kad Lietuvoje bus viena iš moderniausių, arba pati moderniausia įstaiga planuojama 360 vienviečių ir 120 dviviečių kamerų. Tai ir kvadratūra, ir sąlygos tai bus tikrai nepalyginamai geresnės, negu yra šiai dienai. Iš šimtamečio dar carinės Rusijos laikais statyto ankšto priestatais aplipdyto pastato išsikrauščius pagerės ne vien kalinimo sąlygos. Dabar kaliniai dėl jų skundais užverčia visuomenės sveikatos specialistus. Geriau bus dirbti ir pareigūnams. Dabar jie dirba net pavalgyti nelabai turėdami kur, o ir nesijaučia saugus. Nu ir apsauga pareigūnų kitokia ir automatiškai ir neturi normalių sąlygų pareigūnai ir nu, pavalgyti, galima sakyti, ir palsėti polisio kambarių. Ir visai kitaip pati apsauga, kad apsaugiau jaustusi. Naujo Šiaulių tardymų izoliatoriaus vien projektavimo darbai kainuos per 184 tūkstančius eurų. Sužinoja, kad 100 tūkstančių eurų bus išleisti kalinimo sąlygoms gerinti, žmonės reiškia dvejopas nuomonės. Aš tai sakau, kad gerai. Vis tiek reikia. Yra daug kalinių, yra daug visko, čia man atrodo, kad reikia žinoti. Jeigu kalinys gyvens ten geriau negu namuose, tai jis ten norės grįžti. Nes jam ten geriau negu gyvent, pavyzdžiui, gatvėje. Gal, sakyčiau, daugiau yra kitų reikalų, negu kad būtent tam kalėjimui statyti. Kitokių problemų, aišku, Lietuvoje yra šeimos, kaip sakyti, vaikų problemos. O štai už nužudymą įkalintas Edmundas sako, kad investicijos įkalinimo sąlygų gerinimą tai investicijos į žmonių saugumą. Nes vis tiek kalinys kažkada išeis ir su juo reiks bendrauti visiem aplinkiniam. O jeigu išeis piktesnis, tai jisai bus piktesnis ir laisvė. O jeigu kažkiek bus geresnės sąlygos, aš manau, tai tikrai blogiau nebus. Pasak pareigūnų, naujas kalėjimas tikrai nebus panašus į sanatoriją. Bus galima blokuoti mobilų ryšį, užkirsti kelią draudžiamų daiktų patekimų į kameras, atokioje vietovėje bus lengviau stebėti, kad su kaliniais nebūtų bendraujama, pavyzdžiui, nuo namų stogų. O kai kurie gyventojai džiaugiasi jau vien tuo, kad kasdien nebematys kalėjimo vaizdo. Iš Šiaulių, pavyzdžiui, tą kalėjimą išėmus būtų labai gerai. Pavyzdžiui, Vilnių kaip yra Lūkiškės, aš pas Vilnietis iš tenais. Ir kaip nori perkelti naują Vilnią ten kažkur, tai nu, aš taip girdėjau. Tai būtų daug geriau negu centre. Gadina visą aplinką. Šiaulių tardymų izoliatoriaus iškėlimo į naują pastatą vertė apie 13 milijonų eurų. Artėjant mokslo metams į pabaigą, abiturientai ruošiasi brandos egzaminų sesijai ir svarsto savo ateities perspektyvas. Tuo skuba pasinaudoti šalies aukštosios mokyklos jaunimui siūlančios įvairiausias studijų programas. Šį kartą atvirų durų diena surengta policijos komisariete. Šiaulių krašto jaunimas atskupėjo į vyriausiąjį policijos komisarietą susipažinti su pareigūnų darbu. Tokia proga iš arčiau pamatyti policijos pareigūnus ir jų darbo įrankius pasitaiko nedažnai. Tačiau artėjant mokslo metų pabaigai komisarietai tampa atviresni visuomeniai ir rengia atvirų durų dienas abiturientams, norintiems savo ateitį susieti su teisėtvarka. Tuo metu mokymo įstaigos neslepia konkuruojančios tarpusavyje ir ieškančios būsimų studentų. Norime pateikti išsamę informaciją iš pirmų lūpų. Supažindinti visus
kurie abejoja, kad jie turėtų pakankamai informacijos ir padarytų teisingą pasirinkimą. Aukštosios mokyklos visos konkuruoja dėl studentų dabar. Šiandien mes ne vieną iš Šiaulius atvažiavom, po visą Lietuvą mūsų atstovai nuvažiavo kviesti studentus. Tai yra viena dalis iš priėmimo studentų, kada jau mes turime įžengti, supažindinti juos su programom ir pakviesti studijuoti. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas sako, kad pastaruoju metu įvairių grandžių pareigūnų itin trūksta, todėl atvirų durų dienos tikimasi padės paskatinti jaunimą rinktis pareigūno profesiją. Šiai dienai statistiškai pas mus trūksta apie 120 policijos pareigūnų, įvairių grandžių policijos pareigūnų, tiek policijos patrulių, tiek apylinkės inspektorių, kriminalinės policijos pareigūnų. Tai todėl ir mūsų tikslas yra bendras, kad pakviesti jaunimą, sudominti jaunimą, kad tikrai galima rinkti šitą profesiją, tobulėti, daryti karjerą ir, kaip pasakyti, jaunystė ar vaikystė į savo iššūkius, savo matymus policininko profesijai įgyvendinti natūroje. Patys atvirų durų dienos dalyviai sako dar tiksliai nežinantys, ar rinksis policininko profesiją, tačiau plačiau sužinoti apie studijas jiems įdomu. Esu dešimtokų auklėtoja ir vaikai susidomėjo šito pasiūlymu. Buvau prieš 2 metus, man pačiai labai patiko, nes buvo labai įdomu, labai daug informacijos gavo vaikai įdomios, todėl pasiūliau ir šitiems vaikams. Koks darbas policijos, ar tikrai yra ginti, saugoti ir padėti? Nu ne, teko dar su policija susidurti dar. Tai gal žinių dar kokių gausim, kaip kas atliekama yra. Kaip. Ar tave domina policininko darbas? Ne, galvau niekada apie policiją, bet gal ir smagu būtų iš tikrųjų patirti, kai jie patiria tas azartas. Pasimetus labai esu, tai noriu kažkur pasižiūrėti, gal ką nors atrasiu. O kuo žavi policininko darbas? Tai, kad jie vykdo teisingumą, prižiūri, kad visi elgtųsi teisingai. Vat, tas dalykas labai labai žavi iš policininkų pusės. Šiaulių jaunimui pristatytos ne tik mokymo įstaigos, bet ir studijų sąlygos, policijos pareigūno karjeros galimybės. Mūsų krašte vertinami ir pastebimi ne tik kultūros ir meno puoselėtojai, tačiau ir verslininkai. Garbingo apdovanojimo sulaukė Šiaulių miesto verslo šviesuoliu pripažintas buvęs Šiaulių saldainių fabriko Rūta vadovas Algirdas Gluodas. Verslininkui įteiktas Švento Kazimiero ordino lelijos garbės ženklas. Vakar kovo 4-ąją Lietuvoje buvo minima Švento Kazimiero diena. Simboliškai tą dieną Švento Kazimiero ordinas pagerbė šviesuolius, kurie skleidžia Šventojo Kazimiero puoselėtas vertybės. Vakar Šiauliuose įteiktas garbingas apdovanojimas miesto verslo atstovui. Švento Kazimiero ordino lelijos garbės ženklas buvusiam saldainių fabriko Rūta vadovui ir verslininkui Algirdui Gluodui įteiktas už itin aukštai vertinamą gaminių kokybę, pagarbų santykį su darbuotojais, pagarbą miestui ir valstybei, kultūros ir pilietiškumo skatinimą. Komisija svarstė ne vieną kandidatūrą, tačiau vienbalsiai nutarta apdovanojimą skirti būtent Algirdui Gluodui. Šiaulių verslo šviesuolį sveikino ir kadenciją baigianti Šiaulių miesto meras. Na, o pats laureatas savo nuopelnų sakė nesureikšminantis, mat Šiauliuose šviesuolių yra tikrai nemažai, tačiau dėkojo, kad buvo pastebėtas. Algirdas Gluodas yra antrasis šviesuolis apdovanotas šiuo ženklu. Lelijos garbės ženklas jau anksčiau buvo įteiktas berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovui Regimentui Adomaičiui, kurio kolektyvas praėjusiais metais 12 kartą tapo pasaulio chorų konkursų laureato. Na, apdovanojimų ceremonija buvo turtinga ne tik iškiliomis asmenybėmis, bet ir puikia meninė programa. Išskirtinė renginio atmosfera kūrė daugelio konkursų nugalėtojas, aukso pukšte apdovanotas, istorinio šokio kolektyvas Želmenėliai. Lelijos garbės ženklo nominacijos idėjos autorius ir iniciatorius tikisi, kad šis apdovanojimas taps kasmete tradicija ir apriebs ne tik Šiaulius, bet ir visą Lietuvą. Jau rytoj Šiauliuose bus išrinkta per metus daugiausiai nuveikusi ir pasiekusi apskrities moteris. Iš 9 kandidačių bus apdovanota viena verčiausia moters Saulės titulo. Šiandien speciali komisija jau atidavė savo balsus už jų manimų labiausiai nusipelniusią moterį.
Jų tradicija tapusio konkurso moteris Saulė iš vakarėse specialiai komisija susirinko tam, kad atiduotų savo balsus už jų manimų labiausiai garbingo titulo vertą moterį. Iš 9 kandidačių komisija išsirinko savo favoritę. Be jokios abejonės, kad komisijai nepaprastai sunkus darbas, todėl kad visos kandidatės, kurios buvo pateiktos, jos visos yra vertos šitos pirmos vietos. Na, bet dėja yra tik tai vienintelė pirma vieta ir pasisiekė tik vienai moteriškiai. Tačiau komisijos balsai yra tik trečdalis įvertinimo. Už kiekvieną kandidatę telefonu dar gali balsuoti Šiaulių apskrities televizijos žiūrovai, o rytoj renginio metu savo balsus galės atiduoti ir salės žiūrovai. Kovo 6-ąją Saulės koncertų salėje vyksiantis renginys skirtas ne tik tam, kad būtų išrinkta Šiaulių apskrities moteris Saulė. Šventinis koncertas, pasak renginio organizatorių, skirtas visoms moterims. Rytoj visų laukia įspūdingas vakaras, gera nuotaika, todėl kad rytoj pas mus atvyksta Radži, Rytis Cicinas ir šokių grupė Rokada. Taigi turėtų būti įspūdingas šou, be abejonės, na ir tikimės, kad visiems žiūrovam patiks. Mūsų renginys ir yra skiriamas kovo 8-ai, tai yra tarptautiniai moterų solidarumo dienai. Ir šis renginys rengiamas paprastai ir būna šios dienos išvakarėse. Tai kovo 8-ąją pasitiksime su moterimi Saulė. Rytoj tarptautinės moters dienos išvakarėse bus išrinkta Šiaulių apskrities moteris Saulė. Ją papuoš juvelyrikos namų nukaldintas perlų vėrinys. Tokie rinkimai iš Šiaulių apskrityje rengiami jau 6 metus iš eilės. Perlų vėrinys su Saulės simboliu. Tiek naujienų šį kartą, netrukus dar kriminalai, sportas ir orai. Gero vakaro ir iki pasimatymo rytoj tuo pačiu metu. Norisi stiprių emocijų, kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moteris tokių nemyli, vyrai negerbė. Šiauliuose Purienų gatvėje, kur ruošiamas renovuoti daugiabutį, nukentėjo darbininkas. 30-metis vyriškis iš maždaug 2,5 metro aukščio nukrito nuo pastolių. Kaip įvyko nelaimė, niekas nematė. Darbdaviui apie gulintį ant žemės darbininką pranešė, jį pastebėję namo gyventojai. Darbdavys sako, kad apie pavaldinio traumos sunkumą kol kas mažai žino. Tai yra 6 slankstelė lūžis, kur ligoninė buvo. Darbo inspekcija sako, kad jau vien pradėjus tyrimą matyti, kad darbuotojas pažeidė darbo saugos taisyklės, dirbo ant nesaugių pastolių. Pirminė informacija, iki vietos apžiūra, pastoliai sumontuoti ne iki galo, nėra galinių aptverimų, nėra šoninės papėdės sumontuotos, viršutiniuose aukštuose yra, apatiniuose nėra. Iš atveju net neaišku, ar jis, kadangi kol kas liudininkų neturim, ar jis išriedėjo per šoną, ar jis per galą, ar per kur krito. Bet faktas toks, pastoliai yra netvarkingi ir jie negali būti pradėti naudoti. Darbdavys sako, kad neatsargiai darbuotojas pasielgė gal per nepatyrimą. Esą 30 metis dar tik studijavo statybą. Jis aukštosios mokyklas, aukštoje mokykla, mokasi Danijoje ir paprašė, kad atlikt praktiką. Nu ir priėmėm jį praktikas atlikimui. Medikai tik po tyrimo atsakys, kaip sunkiai susižalojo statybų praktikantas. Į ligoninę jis išvežtas sąmoningas. Po konflikto namuose Telšių ugniagesys gali netekti darbo. Telšiuose savo namuose 42 metų Telšių apskrities priešgaisrinės gelbėjimų valdybos komandos pamainos vadas konflikto metu pastūmė 39 metų moterį ir jį krisdama galva trenkėsi į sieną, taip pat patirdama fizinį skausmą. Įtariamasis konflikto metu buvo neblaivus. Policija vyriškį beveik parai sulaikė. Dėl smurto artimoje aplinkoje pradėtas ikiteisminis tyrimas. Pareigūno veiksmus tyrė ir Telšių priešgaisrinė gelbėjimo valdyba. Jos vadovas sako, kad su pavaldiniu galimai smurtavusiu prieš moterį bendravo. Laukiama iki teisminio tyrimo išvadų. Švelniausia bausmė, kuri gresia pareigūnui, tai papeikimas su etikos pažeidimą. Jeigu byla persikels į teismą ir pareigūnas bus apkaltintas smurtu, jam gresia prarasti beveik 20 metus puoselėtą tarnybą. Joje jis baustas nėra, tik skatintas.
Šiaulių krepšininkai tęsė pergalių seriją Baltijos krepšinio lygos čempionate. Miesto komanda po vakar išvykoje su žaistų rungtynių pateko į pusfinalį. Šiauliai 66-78 įveikė Panevėžio Lietkabelį. Čempionų titulą ginantys šiauliečiai gana didelį pranašumą užsitikrino per pirmąsias ketvirtfinalio rungtynės, per kurias susikrovė net 22 taškų pranašumą. Na, o vakar išvykoje žaistų rungtynių pirmajame ketvirtyje Šiauliams toli pabėgti nuo Lietkabelio nepavyko, išlaikytas tik minimalus pranašumas. Antrasis kėlinys Šiauliams nebuvo sėkmingas, niekaip nesisekė pataikyti iš toli, panevėžiečiai šovė į priekį ir susikrovė dviženklį pranašumą 34-24. Po ilgosios pertraukos Šiauliai suaktyvino gynybą ir ėmė tirpdyti priešininkų pranašumą. Lietkabelį pavyti pavyko trečiojo ketvirčio pabaigoje po sėkmingų Leonavičiaus atakų. Rolandui Alievui pelnius iš eilės 7 taškus, trečiasis kėlinys baigtas rezultatu 53-48. Ketvirtajame kėlinyje panevėžiečiai priešintis jau nebepajėgė, tad varžyba Šiauliai laimėjo 12 taškų skirtumo. Rezultatyviausias Šiaulių komandoje buvo Rokas Giedraitis, prie pergalės prisidėjęs 15 taškų. Tiek pat taškų priešininkams pelnė Evaldas Žabas. BBL pusfinalyje Šiauliai kausis su Utenos Juventus ir Pasvalio pieno žvaigždžių poros nugalėtoja, kuri paaiškės jau šį vakarą. Šeštoji išauš mažai debesuota, iki pietų bus galima pasidžiaugti ir saulės spinduliais. Tačiau vakarop dangus neauksis, gali iškristi viena kita snaigė. Naktį termometrai rodys apie 3 laipsnius šalčio, dieną termometrų stulpeliai pakils kiek aukščiau nulio. Pūs nestiprus pietinių krypčių vėjas.